Valdas Rukutis, labas. Sveikas, Algi. Sveiki, ačiū, kad remiat. Sveiki. Šiandien tema yra Lojevo mūšis, žadėta. Taip. Nieko nežinau apie tai. Nu, tai Lojevo mūšis. Nors kalbėta buvo tada apie Tvano laikus, ties tais laikais vyko, tik tiek žinau, ir ten Radvila pasižymėjo, ne? Jo, Jonušas Radvila. Tai mūšis tai kaip čia tas bus saldainis, ne, ant galo. Saldainiai. Jo, pradžioje viską tik reikėjo truputėlį žmonės supažinti, kaip atrodo iš vis karyba tais laikais. Jo. Nes mums 17 amžius mažai kam su kuo ryšasi. Nu, sparnu, tai husarai pirmoje reikalo. Tai husarai, bet husarai tik sudėtinė dalis. Be. O tengi yra dar visa kita. Čia, žinai, kai filmų stato, tai jau padaro tos jau esminis įvykis. Jie iš tikrųjų yra esminiai. Bet be kitų kariuomenės rūšių, be kitų dalinių jie nieko nepadarytų. Nes jie yra, kas yra husaras? Husaras yra baisiai brangus daiktas. Tankas to laiko. Nu jo, tai kaip lygina, tai aišku gerai, kaip ir pasako, bet iš tikrųjų tai geriau detaliai aptart, vat kaip atrodo tos visos kariuomenės rūšis. Tai šita karyba, apie kurią mes kalbam, skiriasi nuo Žalgirio laikų Lietuvos kariuomenės, ženkliai jau tiek praėjo yra ne taip mažai metų. Du šimtai. 200 nėra, bet jau vis tiek, reiškia, jau gerokai paėjo į priekį. Jau centro šimtas su centais. Panašiai. Tai esminis pokytis įvyksta Lietuvoje ties Livonijos karu, nes tenka kautis su labai rimtais priešais. Jeigu seniau ten mūsų pagrindiniai priešai buvo kokie totoriai, maskvėnai, ten tos tokios rytietiškos iš esmės kariuomenės, tai per Livonijos karą jau tobulėjo labai kariuomenės. Ir sakykime, mūsų kariuomenė 16 amžiuje labai pasikeitė. Jis iš tokios pašauktinių kariuomenės, nu, tas pašauktiniai, ne taigi dabar ten visuotinė karo prievolė, bet bajorų pašauktinė kariuomenė, ten kokie 22 tūkstančiai tų karių, iš esmės reikšmiai gauna samdomą kariuomenę. Mhm. Bet kai sako samdomą kariuomenę, tai visi mato tokius bjaurius samdinius, tokius kreivais. Demoralės. Jo, tai jie yra dviejų rūšių tie samdiniai. Mhm. Ir, pavyzdžiui, lenkai turi du žodžius skirtingus net. Yra algininkai ir yra samdoma kariuomenė. Tai reiškia, yra algininkai, tai tie, kurie jau, na, tiesiog už algą tarnauja. Tai yra normalūs savi žmonės, o kiti yra jau samdiniai tikrai, to žodžio prasme, jau iš kitų kraštų samda. Tai va, tos abidvi kariuomenės jau kaip ir atsiranda ir jos ir taip ir vadinasi, reiškia. Viena vadinasi, na, ten, na, taip originaliai, tautinis autoramentas, toks žodis biurus, visą laiką, žinau, ten istorikam rėžia ausį, nu, bet čia jau toks pavadinimas, nu, sąranga lietuviškai būtų. Reiškia, pagal tautinės taisyklės sudaryta, o kita yra jau svetimšalių autoramentas sudaryta pagal kitų kraštų tradicijas. Tai abitvi tos dalys yra svarbios, jos taip galutinai yra, va, kaip tik Vladislovo Vazos laikais sudėliojamos, bet, nu, Stepono Batoro iš esmės tai ne tas pats dalykas. Tai kas yra? Tai yra tie samdiniai, tai yra dažniausiai pėstininkai samdomi, pagrindinė kariuomenės rūšis. Ir dažnai jie dviejų rūšių yra skiriami, yra vokiškiai ir vengriškiai. Toks pavadinimas. Tai nebūtinai reiškia, kad ten vokiečiai ir vengrai tarnavo. Pradžioje taip ir buvo, čia tas pavadinimas, bet paskui, reiškia, jie truputėlį skiriasi. Tai tie vokiškieji, jie dažniausiai yra ne iš kažkokios abstrakčios Vokietijos, bet dažniausiai iš Prūsijos arba Livonijos. Labai iškių mūsų kaiminių kraštų. Ir jie turėdavo tokią panašią sąrangą kaip dabartinės kopas. Tai yra ten koks nors kapitonas, vadovauja ten ar rotmagistras, rotmeisteris, rotmistras, reiškia. Tai tas vadovauja jau tam ir su juo iš esmės sudaroma sutartis su to rotmistru, dėl to, kad jisai atsives tokį tai kiek į karių ir jie kariaus tiek ir tiek laiko. Reiškia, ne su kiekvienu asmeniškai sudaroma sutartis, bet su to rotmistru. Na ir ten jie paskui, jeigu ten tų kopų daugiau, jie gali jungtis į pulkus, ne, tai ten tokie regiment. Žodžius, tarp kitko Lietuvoje skiriasi. Regimentas svetimšalių autoramentui, o pulkas tautiniam autoramentui. Net žodis skirtingas. Tai va. O ir ten puskarininkai yra, ir tie pėstininkai, jie tenai tais laikais buvo dviejų rūšių, tai būdavo tie vadinami pikinieriai ir arkebuzieriai, arba jau muškietininkai 17 amžiuje atsiranda, tai ta muškieta yra toksai gan sunkus šautos, tokia ratukinė spina su tokia kojate forkete, reiškia, kur jau, nu, pramušamoja jėga jo galinga, ugnis gan taikli ir taip toliau, bet jisai yra toks gremėziškas daiktas, be kojelės nelabai nulaikysi, sunkus toks šautas. Gatlingas, svorio prasme. Jo, o tie jau pikinieriai, tai jie metalo apkaustyti, jie kavalerio smūgiant savęs priima, nes tie muškietininkai jie nepajėgus apsiginti, reiškia, tai čia tokie vokiškiai pėstininkai, tai jie tokie rimti. Ir jau 1618 metais Lietuvoje atsiranda
kavalerijos rūšis dragūnai. Mm-hmm. Nu, rimtas daiktas. Vienas iš sėkmingiausių tokių kavalerijos rūšių. Tai jie reiškia, koks jų privalumas. Tai yra raitieji šauliai iš esmės, bet jie kaunasi dažniausiai pėsti. Taip. 17 amžiai. Tai dėl to jie gali greitai judėti, užimti poziciją, bet jų pagrindinė funkcija ugnies palaikymas. Jie ne tie, kur veržiasi, bet tai jie gali irgi ten turi tos špagas turi ten arba tos palašus, reiškia, bet čia jau pagalbinis jų tas ginklas, reiškia, iš esmės jie kaunasi daugiausiai ugnies palaikymą, tokia jų funkcija. Ir jos minės skirtumas ir yra, nuo, tarkim, husarų, kad jie žirgus naudojo tik tai komiutinimui. Nu, realiai būdavo visaip. Reiškia, ir čia yra jų privalumas, kad jie yra universali kavalerija. Tu jos gali visur naudoti ir kaip pėstininkus, ir kaip raitelius, reiškia. Ir jie pigus yra santykinai. Tai va, bet irgi priskiriami svetim šalių autoramentui. Reiškia, juose dažniausiai irgi tarnavo ne vietiniai žmonės. Tai svetim šalių autoramentas, va, iš esmės sudarytas iš šitų dviejų rūšių. Va, šitie. Dabar tas tautinis autoramentas, iškia tautinis autoramentas, tai vėlgi jis sudaro keletą skirtingų dalykų. Tai yra vadinamieji lenkiškiai arba lietuviškiai pėsninkai. Tarp kitko naudoja toks vadinimus lietuviškiai arba lenkiškiai. Tai nebuvo labai vykęs darinys. Mūsų problema ir buvo visą laiką pėsninkai už tai, kad reiškia, na, tiesiog nebuvo iš kur juos rekrutuot. Nes pas mus laisvųjų valstiečių buvo nedaug. O jie turi iš ten ateiti. Nes baudžiaunikas, jisai vienas dalykas jo ponas neišleis, kitas dalykas, jis nesavarankiškas, jis nesuinteresuotas. Jis turi būti laisvas žmogus. Tai tų laisvųjų pas mus nebuvo labai daug. Nu, tai būdavo, tai ten miestai kažką ten sukurdavo, reiškia. Paskui buvo tokie rinktiniai bandymas, reiškia, Livonijos karo metu surinkti ten nuo 20, man atrodo, kiemų vieną valstietį, paimti iš jo padaryti pėsniką. Bet nieko gero, reiškia, jie bėgdavo tiesiog. Jeigu sunkesnį užduotį duodi, ar kam čia reikia. Tai vien žodžiu, nelabai čia tas vykęs reikalas, bet jie kartais dar dalyvauja tuose mūšiuose. Paskui sekanti kategorija, reiškia, yra jau tautinė kavalerija, vadinkim, tai buvo kelios rūšis tos kavalerijos. Tai va čia dabar husarai yra. Husarai yra, nu, kažkas tokio, reiškia. Atranka. Ir pagal kilmę, ir pagal fizinę jėgą, ir pagal prestižą, ir pagal pinigus, pagal viską. Tai ten koks nors husarų rotmistras, kuris jau jiems vadovauja, tai čia jau praktiškai 17 amžiaus antroji pusė, jie iš viso buvo čia kaip kokybė ženklo žmogui. Tu jau turi tokį rotmistras, jau tik iš pačių tokių šviesiausių žmonių. Rotmistras čia kuopininkas yra, ne? Nu, rotmistras būtų kuopus... Šefas, savininkas. Pagal pareigas, pagal laipsnį, tai kapitonas. Nu, vat ne. Jis yra tas, kuris suformuoja tą vėliavą. Nu, gerai. Jis sudarinėja sutartį su draugais. Draugas yra, tavažas. Labai specifinė funkcija. Taip pat būtinai bajoras, taip pat iš geros giminės ir turi pasižymėti rimtom galimybėm, nes jisai turi susipirkti pats viską. Iškiai, niekam nemoka už įrangą. Jeigu mušė žuvo žirgas, tada padengia. Ar ten kažką jau labai prarado. Tai kompensuoja, reiškia. Bet jisai turi apsirengti pats ir dar palydą atsives savo. Tai turi pinigo turėti žmogus. Nes ypatingai brangus dalykai. Jau husaro visas tas, reiškia, ir žirgo kaina yra didelė, ir patys tie dalykai. Tai dėl to, reiškia, jų negalėjo būti labai daug tų husarų. Ir jie buvo naudojami labai ypatingom operacijom. Nes kas yra tokia kavalė, jeigu jinai brangi, jeigu jinai ten pateks, ar tai kokią pasalą, ar jie ten iššaudys iš kažkokių muškėtų, ar kaip nors, nu tai bėda, reiškia, baisus nuostolis, labai daug kainuoja. Tai dėl to, reiškia, jų ten nebuvo labai daug, bet, nu, bet jie tuo metu ten jų aukso laikai, jie dar ten gerai veikia, ypatingai ten tokiuose kovose prieš turkus, prieš kazokus, nu tikrai tas smūgis būdavo. Ir ten keli šimtai husarų pilnai veikia, kokios trys vėliavos, 300 gali būti husarų, jau rimta jėga yra.